esant, kaip pavaduotojas siūlo pradėti posėdį, turime kvorumą, dar kvorumo dalis nubėgo susitikuoti, savaime nėra blogai. Ar turi, va, už ką vertinu tam skožimą rajos? Bet aš ne čia nejau, ar aš tikrųjų pasikeiti. Turim pagrindinį darbotvarkį du klausimus ir vieną papildomą klausimą, kaip informaciją labiau. Tai gal sutarkime šitaip, kad kadangi daugiausiai ko gero klausimų ir diskusijų bus dėl strateginio veiklos plano, tai pasilikime jį sugardžiavimui. Manau, kad visi perskaitėte tą partytę, visus skaičius, būtinai išmokote viską. Dar nespėjom, žinokit. O pradėkime nuo lengviausių dalykų, ko gero nuo pirmojo klausimo dėl atleidimo nuo vietinės rinkliavos ir leidimo įrengti išorinę reklamą išdavimą. Prašau, ponia Kūrė. Taip, pagal prašymą žvejų kultūros rūmų, kur yra biudžetinė Klaipėdos savivaldybės įmonė, per gastronomijos projektus, prašome atleisti juos nuo vietinės rinkliavos už leidimą įrengti išorinę reklamą, už 12 metus. Tai yra jų ta reklamėlė ant šaligatvio, kad pagal nuostatus jie turėtų mokėti patvirtintus. Dėl to prašom skaičių lengvatą, nes jų finansinė padėtis šiuo metu yra sunkesnė, kad buvo 20 metais, tai ta pastama arena, gauna mažiau pajamų už patalpų nuomą, už teikiamas pastatas, iš kurių iššūkėte. Dramos teatras. Taip, tie dramos teatras, jo, nemokėtumės. Tai jau mes patys jūs turėjome. Taip, tai mūsų. Tai gal ir to ir jeigu sutiksite, pasirašau. Taip, nes tai yra biudžetinė aš įsakymą. Taip, ar gali išsilaikyti šiandien? Taip, tai jau neginčiu. Ačiū, Jolanta. Pabūkite, nes kokiausiai susiję. Ir tai dabar, ponia Ganovaitė, Paulikienė, informacija dėl savivaldybės valdomų įmonių pagal koncesijos sutartį. Pirmiausia, kokius tikslus ten informaciją teikėte? Paskutinio finansų komiteto metu buvo paprašyta komiteto narių, kad būtų pateikta bendra informacija, kokia šiandien yra situacija su tomis sutartimis, kurios buvo sudarytos 2001 metais, tai yra koncesijos sutartimis ir ką administracija planuoja daryti. Tai raštu mes viską pateikėme. Šiandien dienai turime nenutrauktas 5 koncesijos sutartis su UAB APTH dėl Žalgiris vaistinės koncesijos ir su Naujakėmis 3 yra sutartis. Tai yra juodasis erelis, saulėtoji vaistinė ir Debrecino vaistinė. Administracija siūlo nutraukti 3 koncesijos sutartis, tai Žalgiris, juodojo erelio ir saulėtosios. Depresiono vaistinė šiandien dar laikosi neblogai, to labai ten yra vaistų gamyba, tai tos koncesijos sutarties nutraukime su juo. Kas liečia Žalgiris vaistinė, čia su visomis šitomis su koncesininkais mes jau dirbame ne pirmi metai, kadangi 2001 metais sudarydami koncesijos sutartis koncesininkai įsipareigojo užtikrinti pelningą veiklą, o esant sutarties nutraukimui dengti visus per koncesijos laikotarpį susidariusius nuostolius. O šiandien koncesininkų būtent ir yra tai, kad nuostolis auga ir savivaldybės administracija jų terminatai spaudžia į kampą koncesininkus, kad tos sutartys būtų nutrauktos, nes jų galiojimo terminas baigėsi 16 metais. Mes nekreipėmės į teismą su ieškiniu, prašydami sutartis nutraukti, padengti koncesininkus susidariusių nuostolį ir sugražinti mum patalpas. Visi koncesininkai minėti sutinka nuostolius dengti. Pirmiausia, kas liečia Žalgiris vaistinę, tai nuostolius jau jie yra padengę. Tačiau 2001 metais mes pasirašydami savivaldybę, pasirašydami koncesijos sutartis, jau tas vaistinės atidavė su nuostoliu ir su skolomis. Koncesijos sutartyse koncesininkas neįsipareigojo padengti savivaldybės ankstesnio nuostolio, bet tik per savo koncesijos laikotarpį patirtus nuostolius.
Todėl mes ir savo nutraukimo sutartyse kalbame apie tai, kad būtų padengti nuostoliai įmonės sugražintos mokų. Tačiau šiandien matom ir tai, kad jeigu jos dirbtų kaip savarankiškos savivaldybės įmonės, jos taip pat neuždirbtų to pelno, kuris reikalingas išlaidoms padengti ir pelningumo turbūt negarantuotų. Todėl administracija siūlė tai, kad reikėtų šitų įmonių veiklą stabdyti, nutraukti, likviduoti šitas įmonės, o patalpas susigražinti savo. Dažnai tai žiūrima, kad tai yra labai, labai tokia neigiama praktika, tačiau turėčiau pasakyti, kad sudarydami koncesijos sutartis, koncesininkai įsipareigojo mokėti koncesijos mokestį. Tai apoteka per visą koncesijos laikotarpį savivaldybėje sumokėjo 753 666 litus, o naujagimo vaistinė 806 666 litus vien koncesijos mokesčio. Jeigu jie man padengia nuostolį, tai bus tik tai mūsų išlaidos, mūsų nuostolio padengimas, kuris buvo dirbtas iki 2017 metų, taip pat atsiskaityti reikėtų su darbuotojais, likviduojant įmonės ir apmokėti likvidatoriaus išlaidas. Jeigu būtų paremta iš jeigu dar 2001 metais būtų būtent pasirinktas šitas kelias, ne koncesijos, bet būtent likvidavimo, jie taip pat savivaldybei būtų tekę tuos nuostolius. Tai, atsiprašau, kokio dydžio tie nuostoliai buvo iki atiduodant koncesijos? Žardės vaistinės nuostoliai buvo 90 tūkstančių, naujagimio vaistinės 5. Žodosis realis nuostolis 49, o saulėtosios vaistinės 68 tūkstančių. Nemažai, tai su tokiais nuostoliais mes atidavėm koncesiją, iš tikrųjų turėtų grįžti mums be nuostolių. Su tais pačiais. Bet su tais pačiais, nes sutartį nebuvo įrašyta, jie sutinka štai. O tada klausimas, tai jūs sakote, kad mes kreipėmės į teismą dėl sutarties nutraukimo, o jie nesutinka nutraukti sutarties geruoju. Kodėl jie nesutinka? Jie patys mato, kad verslas nesiseka, eina į nuostolį. Iki kreipimosi į teismą mes nekartą juos kvietėmės ir raštu rašėm, jie kažkodėl motyvuodavo tuo, kad galbūt dar pasikeis situaciją, iki 16 metų yra sutarties terminas ir jie dar galėtų vykdyti veiklą. Bet kada mes jau kreipėmės į teismą ir kai kurių įmonių atsargos buvo areštuotos, tada jie sėkmingai sutiko su mumis derėtis, kalbėtis, dengti tos nuostolius ir nutraukinėti sutartis dabar. Taip, žodžiu, dabar mes jau einame į nutraukimą, tai einame į nutraukimą teisminių būdų, taip? Ne, jie dabar jau sutinka geranoriškai. Jeigu mes išeiname į tarybą su sprendimais, taryba priima sprendimus, nutraukti tą sutartis, stabdyti įmonių veiklą ir jas aktyvuoti. Mes galėtume tos procesus pradėti, nes teisminiai procesai iš ties yra gana ilgi. Teisminių procesų metu tada nebestabdoma veikla ir pas nuostolis turėtų augti. Tai yra nenaudinga pačiam koncesininkui. Dabar jis su visomis mūsų sąlygomis sutinka ir su visais tais įsipareigojimais, kuriuos jie prisijėmė, pasirašydami koncesijos sutartis dar 2017. Ar jie nekelia papildomų sąlygų dėl to, kad anksčiau laiko nutraukiama koncesijos sutartis? Šiaip nekelia, tik tai yra naujagimo vaistinės gautas raštas, kuriame jis sutinka padengti nuostolius, tik prašo vieną dalyko, kad būtų už 11 metus jie atleisti nuo koncesijos mokesčio dengimo. Šiaip jau truputėlį papildyti, tai teisminiai ginčai buvo tik su vienu koncesininku. Tai su apoteka mes, aiškiai, turėjom ir teisminis ginčas buvo ne dėl paties nutraukimo, tikriausiai dėl nutraukimo sąlygų. Buvo daugiau, kokias investicijas pripažinti, kokias nepripažinti, reiškia, kaip pagal sutartį atsiskaityti, nutraukiant sutartį, ten buvo ginčas. Dėl paties nutraukimo jie neginčiojo, kad jie nesutinka nutraukti. Ne, geranoriško sutikimo nebuvo, be abejo, šiandien su ieškiniu mes pirmiausia kalbam apie tai, kad prašom nutraukti pačią sutartį, paskui tik vykdyti tas sąlygas. Per daug netikslinkit, nes iš principo, kai mes geranoriškai siūlėm nutraukti sutartį apotekos vaistinę, tai apoteka mums nurodė, kad jie vykdo visas sutarties sąlygas ir nesutinka. Kai mes kreipėmės į teismą tada ir uždėjom areštus jiem ant vaistų, tai jie iš karto sutiko ir nutraukti sutartį ir padengti nuostolius. Aš suprantu, kai iš ligonių atėmė vaistus, tai jau tada jis atsitinka, gydavo
motyvas kitaip. Nes jų motyvas buvo, kad mes neįsipareigojom kiekvienais metais vykdyti pelningą veiklą, mes įsipareigojom iki 16 metų, tai vadinasi 16 metais mes gal veiklą vykdysim pelningai ir jums atiduosim. Turėjau iliuzijų dar kažkokią tai, kad tačiau bet kuriuo atveju, čia jau matyt visiems reikėtų pasakyti, jeigu nutrūktų, tai nekilnojamasis turtas, kuris yra šiuo atveju svarbiausias dalykas, išliktų savivaldybės. Jo, o tarkim, jeigu mes einame į šitą ar kitą tarybą su nutraukimu, tai mums reikėtų biudžete nusimatyti tų nuostolių dengimo dalykus, apie tų nuostolių, kurie dar iki koncesijos susidarė, ar ne? Ar mes esam čia? Esam paskaičiavę, kas liečia žalias vaistinės nuostolių dengimą, atsiskaitimą su darbuotojais ir likvidatoriumi, reikėtų apie 85 000, kas liečia naujakinio juodojo erelio ir saulėtosios vaistinės sutarčių nutraukimui, reikėtų apie 215. Čia pabrėžkime, kad yra nuostoliai, kurie susidarė iki 2001 sutartį, iki pasirašant sutartį su koncesininku, reiškia savivaldybė, tada būdama šeimininku tų įmonių, savivaldybės įmonių savininku. Tai 85 plus 215 000. Tai ta prasme, 2001 metais buvo, aišku, 2000-aisiais, čia pakalbėti, bet teisingai, 2001 metais ta suma buvo vienokios svorio, įvertinus infliaciją, tai jinai, jeigu tada būtų reikėję tokius pinigus dengti, tai būtų žiauru, dabar yra šį. Ir iš kitų plačių reikėtų žiūrėti, kaimas dar, kiek mes gavome. Taip, be abejonės, per tą visą laiką mes gavome 2 milijonus koncesijos mokesčių praradimo čia tokio. Tai plus dar viena buvo sutartyse, jie įsipareigoja atlikti investicijas į šitas, jiems perduotas patalpas ir rengti gydytojų kabinetus, tai jie taip pat tą padarė ir investavo nemažus pinigus. Šiandien mes susigražinam turtą pagerinti. Jeigu savivaldybė būtų verslininkas ir šiandieną suvestų balansą viso šito proceso, tai balansas ko gero būtų su dideliu pliusu. Tai gerai. Čia mes sprendimų neturim priimti, bet manau, kad komitetas rekomenduotų iš tikrųjų atlikti tos veiksmus, kad nedidėtų nuostolių ir panašiai. Ar sutiktume tai tokia rekomendacija? Ir dar tada trumpai apie Debreceną, kurią jūs nesiūlote jokių veiksmų kol kas imtis su jais, tada jų finansinė padėtis, vėlgi kokie buvo įsiskolinimai prieš, kaip dabar sekasi, kaip, nes jie teikia svarbą paslaugą, kaip aš suprantu, tai vaistinės klaipėdai gamina vaistus. Tai yra. Sakykime, kaip ta juodo erelio vaistinė, čia turi tą istorinę tokią reikšmę. Taip, ten yra kultūros paveldas. Jo, o ką tada, kas čia buvo, koks likimas, kai nutraukė? Tai toliau ir spręs? Šita mūsų rankose viskas pastatas sugrįžtų mum kaip nuosavybė ir mes spręstumėm, ką su juo daryti. Ar tarkim skelbti namus konkursą su konkrečia paskirtim vaistiniai, ar sugalvotumėm kažkokį tai kitokį dalyką. Čia jau mūsų būtų sprendimas, nebe verslo. Aš ten nesužys, bet turbūt tos pačios patalpos turi reikšmų, ten daugiau nieko nėra iš to istorijos. Taip, iš tikrųjų šiandien vaistinių verslas nedalyvaujant tinkle, vaistinių tinkle. Jie turi tinklai Lietuvoje, kurie visą vaistinių verslą organizuoja ir, aiškiai, nedalyvaujant šitame tinkle, nei viena vaistinė neįsilaiko ir joks koncesininkas, nei pati savivaldybė valdydama šitas įmonės iš tikrųjų neišgelbėtų nieko. Tai gerai, tai grįžtam prie Debreceno dar. Svečia Debreceno vaistinė, mes atidavėm su 31 000 nuostolių, šiandien dienai turim 90, tačiau skolos įsipareigojimai 2001 metais buvo 324 000, šiandien dienai 239. Bet tai žiūrėkit, šiandieną vaistinė turi 90 000 skolą, o kokia dinamika vat, jos nuostolių yra? Tarkim, metai bankuoti. Vieni metai pelningi, kiti metai nuskolingi, čia praeiti metai buvo nuskolingi, šie metai yra pelningi. Iš tiesų, mes svarstom tą galimybę ir apie nutraukimą, bet dar, dabar norim su tom, kurios jau labai blogos būklės, tai rastų šitom, kad savo vakarų svarstysim dėl Debreceno, nes jis be kokią atveju tiek bus tokių. O nes, ai, čia yra savivaldybės įmonė, nes šiaip kaip tai būtų uabas, galima visus kažkokį parduoti verslą, ta prasme, kad tu su visu tuo, gal kokį variantą paskirti. Su Debreceno, tai manau, kad taip ir galėtų būti, jeigu jie toliau pelningai dirbs, tada reikėtų nutraukti sutartį ir pertvarkyti jų uždarbą.
funkcionizuoti. Tada, tai gerai, bet čia mes dar neskupam. Mes dar kolegos, ar yra dar klausimų? Nu, bet paklausykite, ką direktorius sako, administracijos, ar dar tikslinga palikti. Ne, esmė yra tokia, kad iš tas klausimą tada reikėtų žymiai plačiau, dabar yra veikla pristatyti, kuri iš tikrųjų mes matom, tai nei geriau, nei blogiau eina. Tam tikram periode dėl vienos vaistinės buvo kreipimasis į prokuratūrą, nes mes matom, kad yra sąmoningas iš vaistinės, tie, kurie yra pasiėmę, sąmoningas to, sakysim, pliuso minuso, ne mūsų naudai, sakysim, palaikymas. Ir prokuratūra nekvynė viešo intereso, nematė, kad čia yra, sakysim, nu, jie mato labiau, kad tai yra verslo sritis ir visiškai čia viešasis interesas nepažeidžiamas. Jie versle yra užimti ir vat mums, sakysim, tam versle, jau kada ir atidavė koncesininkas sutartis su to laiku, įsivaizdavo, kad verslas padarys kažką geriau, bet jisai pasinaudojo. Jis tiesiog pasinaudojo tom mūsų, sakysim, vaistinė. Nu, vien tai, kad mes, sakysim, išspaudėm koncesijos mokestį, tai yra pliusas visam tam reikalui. Nes saldo dabar yra teigiamas. Jo, tačiau, sakysim, toliau, kad jos duos pliusą ir mes įsuksim tą verslą, priversim juos įsukti, tai tikrai nėra jokių iliuzijų. Todėl mūsų yra manimo, kad mums iš šito viso reikalo reikėtų išeiti. Parodyti iš tikrųjų bendresnį tą pliusą minusą su kiekvieno vaistinė, kiek buvo gauta pajamų, sakysim, kiek su kokiais mes pasiemam. Ir iš tikrųjų visuomeniai parodyti, kad tas minusas, nu, kaip ir mes jų nenuvaldėm. Bet jie pasinaudojo tada atiduotą mūsų situaciją ir jie pasitvarkė kaip jiem reikia. Jo, kitaip pasakius, kad prieš 10 metų, kada šitas verslas nešė pelną dar, reikėjo ne atiduoti ne koncesijai, o iš tikrųjų akcionuoti šitas įmonės ir parduoti akcijas reikėjo. Bet tada savydyba būtų iš to verslo uždirbusi kažką. Dabar tik tai džiaugsis, kada jinai išsaugos tik tai tą turtą, kuris tos įmonėse yra dėtas. Ir tai, mes galėjai žinoti. Būtumėm tada pardavę, pravalgę, neturėtumėm. O dabar turim sunkiais laikais dar šiokiai. O dabar šiandien ir turto vertė yra labai stipriai nukritos. Šiandien ne tik, kad verslo nebėra, bet ir turto vertė yra sumažėjęs. Bet čia nuostolis yra jau didelis. Ne, aš ne apie turtą kalbu, aš apie veiklą kalbu. Tad reikia biznį pardavinėti, ne apie turtą. Vaistinė visais laikais buvo vaistinė. Tikrai vat reikėtų, kad jinai liktai vaistinės, bet ar pavyks šitą padaryti. Čia viena klausimas. Ten nėra tokių muziejinių vertybių, kad jie ten būtinai laikyti. Žalia. Gerai, kolegos, tai pasikeitėm nuomonėm, kaip ir rekomendaciją vieną priėmėm ir laukiam tolimesnių pasiūlymų. Susitarkyti mes ateitume. Kad ateitume, taip mes jau tą ir padarėm. Ačiū, tada ponė Genovaitė, va, jis tokiai pats įdusiu. Labai skaudėjo. Gerai, tuomet dėl savivaldybės 2014 metų strateginio veiklų plano pagrindinio svarstymo. Man kolegos tarybos nariai sakė, kad perskaitė visą šitą, skaičius moka mintinai. Ne visi kiti, mes dabar labai profesionaliai padiskutuosime tą klausimą. Gal pradžiausiai pasakykite, kokiu tikslu, kokiu stadijoje mes esame, ką reiškia to dokumento priėmimo, tokiu labai paprastai ir bendrais bruožais, nes kadangi jau mes labai giliai studijavę, tai reikia paprastumo. Tai visų pirma, mes pateikėme ne tarybos sprendimo projektą kol kas, o pačio plano projektą informacijai, kad komitetai, per visus komitetus, pirmam svarstymui, kad visi komitetai turėtų pakankamai laiko įvertinti, parengtas programas, parengtas veiklas, jų finansavimo apimtis ir turėtų laiko išsakyti savo pasiūlymus ir pastabas. Taigi, iki tol, kol bus parengtas jau tikrasis tarybos sprendimas. Tikrasis planas, ta prasme, atsižvelgus į visas pastabas, kurios dabar bus gautos iš politikų, tikrasis sprendimo projektas tarybai bus pateiktas svarstyti vasario mėnesį kartu su savivaldybės biudžeto. Reprizą padaryčiau. Tarybos nariai paprastai bamba, kad jau jiems pateikiamas galutinis sprendimo variantas ir jie neturi laiko, kada nei susipažinti, durai, nei pastabų pateikti ir jiems pasakom, jau nieko keisti negalite, jau čia yra viskas padaryta. Tai dabar yra visiškai, nu, šiek tiek kitai. Pateiktų jums, sakytų, dabar dar tebėra laikas.
daryti, ką norite siūlyti. Ar turim teisę? Taip, taip. Tai va dabar turite visišką laisvę. Nes aš, Artūrai, pasižiūrėkite, atsispausdinau, išstudijau, sažiningai pasakius, tik dvi dalis. Gal sakėm visas. Ne visų dar negaliu pasakyti. Aš visas išstudijuosiu. Tik tai vienas, kai išstudijuosite visas ir teksitės pasiūlymus, vienintelis jau čia jums kaip finansininkai vis tiek subalansuota, tie dalykai turi būti. Jeigu jau iš vienos vietelės paėmė, tai kitoj vietelėje... Bet šiaip vartyti praktiškai galima. Taip, norėčiau pasakyti, kad pats sprendimo projektas dar šiek tiek bus, ta prasme, čia yra parengtas atsižvelgus į maksimalius asignavimus, kuriuos jūsų komitetas, man atrodo, praėjusiu posėdžiu pritarė. Praėjusiais metais. Ir čia yra įvertinti maksimalus asignavimus iš savivaldybės biudžeto. Investicijų ir ekonomikos departamentas dar tikslina Europos Sąjungos lėšų apimti, kurios bus taip pat įrašytos toje grafoje, kur yra dabar biudžeto pinigai. Taip pat kiti finansavimo šaltiniai dar tikslinasi, todėl kad dabar yra tik tai pirma sausio dekada, tada suvedami visi galai ir aiškėjo visa bendra situacija. Tai šita bus patikslinta, bet pati esmė tikrai nesikeis ir priemonės, kurios yra siūlomas vykdyti, neturėtų keistis, nebent bus pastabos iš politikų ir bus pakeistas svarstymo metu. Ir kaip minėjo gerbiamas pavaduojantis pirmininkas Šulcas šiandieną, tai iš tiesų, jeigu vienoje vietoje mes kažką siūlome nuimti, įvertinę visas, sakysime, aplinkybės, tai kitoje vietoje, sakysim, vienur nuimam, kitur pridedam, bet bendra suma pinigų tai išlieka ta pati. Taigi, šiais metais, rengiant veiklos planą, buvo, sakysime, tokia aplinkybė reikia įvertinti, kad, sakysime, mums buvo pateikta prognozė, kad 2012 metų biudžetas yra, turi būti sumažintas nuo praėjusių metų lygio, beveik 20 milijonų. Ir, sakysime, dėl to, kai kurių veiklų teko labai griežtai peržiūrėti ir kai ko ten atsisakyti, kai ką sumažinti ir taip toliau. Na, plius 10 procentų mažinama veiklai ir 5 procentai darbo užmokesčio. Šitų principų buvo... Šitie principai buvo išlaikyti, kai asignavimo valdytojai, tai yra mūsų departamento direktoriai, dėliojo pinigėlius savo programose veikloms. Aš nežinau, galėčiau labai daug kalbėti, bet gal tiesiog turite... Tiek programų, kiek yra, visos tos pagrindinius dalykus, ko susidaro veiklomis. Taip, veiklos planas susidaro iš tokių esminių dalių, tai yra keturios formos patvirtintos savivaldybės administracijos direktoriaus įsakymų. Tos formos yra paremtos atsižvelgiant į strateginio planavimo metodiką patvirtintą vyriausybės. Ir pirmoje A formoje yra pateikiama situacijos analizė, strateginiai savivaldybės tikslai ir jų rodikliai. Po to eina programos aprašymo forma, pirma B, kur yra aprašomos vykdomas veiklos. Toliau eina esminis tikriausiai dokumentas kiekvienos programos, kur matosi smulkiai, kas bus vykdoma, tai yra pirma lentelė. Ir taip pat prie kiekvienos programos yra pridėti rodikliai tos programos įgyvendinimui. Šiuo metu savivaldybė vykdo 13 programų, toks yra skaičius. Rytoj penktadienį sausio 13 pilnatės. Labai gera data. Labai viskas sutampa. Vyko 13 programų, ta prasme, kurios yra, kurių finansavimą jūs matote antrame aiškinamąją rašto priedė. O pirmame priedė jūs matote visą programą išsidėstymą, strateginius tikslus. Ir tiesiog tiek gal tada. Noriu dar pridurti, kai sakome, kad galime čia vienos vietos dėlioti į kitas skaičius, tai galima dėlioti ir žmonių atlyginimus, ir žmonių gal fiziškai ne, bet ta prasme, na, yra mažinimas darbo užmokesčio, tarkim, bet jeigu jūs sakysite, kad reikia atsisakyti kažkokią programą ar taupyti, ta prasme, jūsų galimybės politikų. Siūlyti yra. Ir siūlyti yra, bet vėlgi turiu subalansuoti. Tikrai ne iš gero gyvenimo yra siūloma, reiškia, mažinti 10 procentų visom veikloms. Iš tiesų, bet man šiek tiek gal tą politinę nuostatą administracijos. Na, būtų labai gerai. Iš tikrųjų, dar spalio mėnesį turbūt turėjom visi vilties, kad Lietuva auga su BVP ir kad kiti metai bus lengvesni. Deja, įvyko valstybėje tam tikri įvykiai, kurie privertė labai staigiai žiūrėti jau nebe su viltimi, bet su veiksmais, kaip kitais metais gyventi.
Ir iš tikrųjų galima buvo eiti tokiu keliu, kad visiems leisti skaičius dar didesnius apribojimus. Mes ėjom per du apribojimus, tai yra per atlyginimus ir per bendrasias išlaidas. Ir labai sunkiai veikla susibalansuoja, tikrai labai labai sunkiai. Tačiau aš manau, kad reikalingas yra laikas, kad išeiti su pasiūlymais tam tikrose vietose atlikti administracinius veiksmus ir tokiu būdu, sakysim, šiek tiek bandyti ieškoti resursų, kaip mažinti išlaidas ateityje. Tam reikia laiko ir manau, kad tiesiog mūsų ir viduje administracijos yra dvi tokios nuomonės, kad viena, kad griežtai sumažinti ir apriboti vartojimą. Mano yra toks su prieinamuoju laikotarpiu. Šitą planą pasitvirtinus biudžetą, iš karto eiti į peržiūrą šito plano ir tada jau ramiai pasižiūrėti su tam tikrom nuostatom, kuriuose vietose siūlyti, sakysim, tam tikrus daryti pertvarkymus. Turbūt jaučiat, kad yra sporto srityje pribrendę tam tikri reikalingi administraciniai pokyčiai. Yra kitose vietose taip pat pasižiūrėjimas, nes, nu, kaip be būtų, sakysim, švietimo dalis, jinai šiek ne pusė biudžeto, iš tikrųjų yra savivaldybės ir natūralu ten, bet kurį veiksmą šio kitokį atlikus, jau vienas kitas milijonas iš karto jisai gali atsirasti. Tuo tarpu, sakysim, atskiruose mažose programuose sutaupimas būtų labai nežymus. Tai, kaip aš matau, tai tas šių metų pirmasis pusmetis ir būtų revizija to, sakysim, staigaus nusileidimo į blogą situaciją valstybėje, kokia yra. Ir per tą pusmetį vis tiek pamatytumėm, kaip vis dėlto lipa Lietuva. Ar eina gerėjimo linkme, ar ta padėtis dar labiau ekonominė blogėja. Tai vat du galimi scenarijai, kuriuos mes galėtumėm darytis. Ir aš tikrai neprieštarausiu, jeigu būtų ir kažkoks protokolinis įrašymas bendrai administracijai. Nes jeigu eiti, sakau, tuo staigiu dabar mažinimu visiems, sakysim, ne 10, o 15 ar 20%, tai tuose mažose dalyse, kur reikia nedaug pinigų, jie labai ženkliai, praktiškai kai kuriuose vietose nebeįmanoma yra vykdyti veiklos. Tai va toks mano yra maždaug šito veiksmo, kaip ir tarpinio veiksmo, nes jeigu mes nepasitvirtinam biudžetą, tai natūralu, mano galva, yra dar blogiau, tai yra, mes turėsim vieną dvyliktąją gyventi pereiktų metų gero biudžeto, kada plus 20 milijonų buvo, ir tai apsunkinsim, sakysim, kitų metų antro pusmečio padėti. Tai va mano siūlymas yra, kad ir tarybos nariam, kurie žiūrės į tuos skaičius, pamąstyti, ar juos jau šiuo momentu reikia peržiūrėti būtinai, ar vis dėlto eigoje, sakysim, juos galima bus peržiūrėti. Ir šiek tiek parevizavus, sakysim, atsakyti šiai dienai kylančius klausimus, ar iš tikrųjų tokia suma turi būti, ar mažesnė, ar didesnė. Ačiū, Edita. Tai iš tikrųjų aš tada irgi politiškai žinčiausiu tą reikalą ir bandysiu formuluoti siūlymą administracijai dėl veiksmų, pasitarti, ta prasme, tikrai neišmanau, aš taip visko. Panašiai, situacija yra tokia, kokia yra, ir labai aiškiai, kad biudžetas kiekvienais metais iš esmės mažėja, yra mažėjimo tendencija. O mes esame, na, kaip sakyt, kaip ir namuose turi ir kiekvienais metais reikia lėdas surengti, reikia šventę surengti, reikia dovanų daug nupirkti ir panašiai. Tačiau kai ateina kriziniai laikotarpiai, galvoja, kad reikia dovanėlių mažiau, o galbūt kai kokios šventės atsisakyti. Taip, savivaldybė per daugelį metų, Klaipėdos savivaldybė, yra prisipirkusi prabangos prekių, sakykime. Tai yra, turi įstaigų arba vykdo kažkokio tai funkcijų, kurios jis neprivalėtų valyti, vykdyti. Na, tiesiog, labai gražu būtų taip pasidaryti. Aš nenoriu čia pavyzdžiai svarbinti, nes nebus. Na, reikėtų taip pasidaryti. Ir kai taip pasidarai vieną kartą labai gražu, bet kiekvienais metais, tai iš biudžeto reikia dėti tam tikrų pinigėlių. Tai manyčiau, kad formuojant administracijai užduotį, galbūt ne tiek šiem metam, bet rengintis kitiems metams,
žiūrėti, kaip A. Atlaisvinti lėšas. Pirmasis pasiūlymas - atlaisvinti lėšas visose srityse, kuriuose tai įmanoma. Tarkim, aš nesakau, kad reikėtų mažinti kultūrai, švietimai ar sportui ar panašiai. Bet revizuoti tas rytis, pasižiūrėti, ar visa, ką mes ten darome, yra reikalinga. Galbūt kai kas nereikalinga, tarkim, kultūrų, nu, matai, va ten yra nereikalinga ar įstaiga, ar programa, ar, ar kažkoks tai veiksmas. Ir tos pinigėlius, tačiau tos pinigėlius neįdėti į gatvę asfaltavimą, bet palikti kultūrai pagal dabartinį poreikį, ko jam reikėtų. Tai, tai formuoju. Dabartinėme biudžete esančių lėšų atlaisvinimo. Tai būtų susijęs su įstaigų restruktūrizavimu, programų peržiūrimu ir taip toliau ir panašiai. Tai bet šitas procesas, kad tarkim metų vidury mes jau galėtum sakyti taip, reikia daryti procesus, galbūt sujunginėti, uždarinėti ar kaip tik kažkur didinti, kažkur mažinti. Nes mes pasitvirtinom 4 metam kadencijai prioritetus, norim visi turim rinkiminius pažadus, norim juos tesėti. Tai tos pinigėliai vienas paėmimas iš tų pačių, jų perskirstymas, o jis reikalavo laiko. Šiais metais, kad pajusti efektą, nepajusti. Pajusim tik kitais metais. Bet tam reikia rengtis. Ir antroji kryptis, tai yra, vis dėlto administracijai pavedimą galėtume padaryti, tai yra papildomų biudžeto pajamų. Tiesiog pajamų į biudžetą padidinimas. Aš suprantu, kad iš karto atsakymas yra toksai, tai yra sudėtinga, vyriausybė ir Seimas sutvarko mum ir pasako, daugiau negausite ir visa kita. Tačiau nepaisant to, jau ir esant tą procesą pradėję ir matyti reikia, reikia visiems atvirai, kad žurnalistų nėra, čia yra visuomenininkai, tai su, jie mūsų šiuo atveju sąjungininkai turėtų būti. Be abejo. Labai. Tai iš tikrųjų štai kokie dalykai. Tarkim, su vyriausybė šiandieną pradedame šnekėtis ir premjero sutarimu yra sudaryta darbo grupė, kur truputėlį žiūrėtų Klaipėdos interesą štai kokiais atvejais. Tarkim, dėl to, kad uosto teritorijoje esančios įmonės nemoka Klaipėdai žemės mokesčio, visos kitos moka. Ir šito mokesčio niekas žemės nuomos mokesčio. Jo niekas kitas negali atimti, tai yra tiesioginis biudžeto pajamos. Tai mes dėl šito netenkame per metus, jeigu pagal minimumą skaičiuoti, 5,6 milijonų litų, o jeigu pagal maksimumą, nuo 4 procentų, netenkame 17 milijonų. Pradėjote, uosto įmonės visai neblogai verčiasi gyvena, tačiau mes tų pajamų, kur jeigu mes gautumėm žemės, tai va štai yra derybos su visom valstybinėms institucijoms dėl to mokesčio susigražinimo į biudžetą. Antroji panaši istorija, nors ir šiek tiek kitokia, bet jų yra ir daug. Nemoka geležinkelių žemės nuomos mokesčių. Nemoka laisvoji ekonominė zona ir nekilnojamo turto mokesčio beje nemoka. Beje, tai viena dalis. Kita dalis, tarkim, mes štai gruodžio mėnesį tarybos posėdyje priimam labai išmintingą sprendimą ir toms įmonėms, kurios savo teritorijose turi apleistus pastatus, kaip Baltijos kino teatras, mes nebeteikiame žemės nuomos lengvatą ir tarkim Baltijos kino teatras mokės nebe 1,5 tūkstančio per metus mums, o 15. Tai štai pajamų šaltinis papildomas. Verslas beje. Jie gaus, aš taip pat. Čia nebe mūsų problema. Arba tarkim, mes norėsim ar nenorėsim, turėsim peržiūrėti ne tik žemės nuomos mokestį, bet ir žemės mokestį. Pagal naujus įstatymus mes galime irgi 4% jį didinti. Tai tarkim, kadangi su smulkaus verslo tarybos šnekamės, jie sako, kad mes jiems labai mažai visko duodame ir jie nevertina, kad mes 10 milijonų lengvatą darome per šitą dalyką. Reikia jiems išaiškinti. Tai va, reikia jiems išaiškinti, jie nevertina, tai jeigu nevertina dovanos, tai reikia ją atsiimti. Tai žiūrėkit, 20 čia, 10 čia. Yra jūrų valstybinis jūros uostas. Tai jums reikia keisti įstatymą. Apie šitą jis ir kalba. Dėl to įstatymų mes turime netekčių. Apie tai jis ir kalba. Tai aš nesakau, tai yra išoriniai.
įstatymą. Bet dirbti mes, tai ką mes čia susirinkom? Tai po truputėlį lobizmas su saviškiais, mes su saviškiais, jie su saviškiais. Vat aš sakau, ieškom sąjungininkų. Na, pirma kregždė visai neblogai yra, tai įvyko vakar ar užvakar. Užvakar iš tikrųjų įvyko susisiekimo ministerijos kolegijos posėdis, nežinau, daug kas jau gal žino tos rezultatus, bet iš tikrųjų kolegija priėmė sprendimą leisti valstybinio jūrų uosto direkcijai kasmet, nu, ateinančius trejetą metų, skirti po 7 milijonus litų savivaldybėje. Iš tikrųjų, iki šiol būdavo po 3 milijonus, o dar teisybės dėlė reikia pasakyti, kad mes šiemet juos jau suvalgėjom kelis metus į priekį. Tuos jau 7 suvalgė? Ne, 7 nesuvalgė. Tai reiškia, šiais metais mes gausime, kitais gausime. Čia kaip, aišku, uostas nurodys, kur ir ką mes galime daryti, bet jie vis tiek jau pareina. Bet mes galėsime. Tai apibendrindamas, aš, kai vienam judu tą patį prašys, pavedimo. Tai aš iš tikrųjų siūlau komiteto rekomendaciją tokia, kad vienas dalykas, ieškoti kaip atlaisvinti pinigus dabartiniuose savivaldybės asignavimuose, ir juos perspaskaityti, atsižvelgiant į prioritetus 4 metų, kurie yra priimti. Bei, jeigu reikia rengti reorganizaciją, sujungimų projektus ir taip toliau ir panašiai. Ir antrasis dalykas, ieškoti papildomų biudžeto papildomų šaltinių. Manau, kad tokia darbo kryptis mūsų kaip finansų komiteto būtų visai prasminga. Tuo labiau, kad matau, va, kolegos linčiai. Lietuvių iš tandės suomas, aš tai mes tik informuotų susipažinus ten į pasirodus yra Lietuvių. Na, žiūrėkime, mėsą vieną. Aš gyventi pajamuotoje. Gyventi pajamuotoje. Na, kiek darbo Lietuvių yra. Taip, va, čia yra esminis dalykas, kas išnešama į miestą. Vienas sukurtas lietas, žiūrėk, 2-3 lietai yra mieste. Ja. Tačiau dvi pusės yra. Iš tikrųjų, tarkim, tokia Siemens buvusi dabar Jazakija įmonė, kuri tenai veikia, yra apie visai ten buvo 1,5 tūkstančio darbo vietų ir 800, nežinau, kiek šiuo momentu. Tai iš tikrųjų žmonės uždirba. Mūsų žmonės. Dabar 200 šiuo metu. Dabar lezerai išmokti dirba. Ja. O žmonių kiek? Jo, nesvarbu, tai žmonės tenai uždirba, tai mes turim tuo džiaugtis visą kitą. Iš kitos pusės jie moka mokesčius valstybės, ne mums. Mes iš įmonių tiesiogiai negauname jokių pinigų, nei iš žmonių tiesiog pinigų, tiesiog pajamų mokesčių dalis. Ar pajamų mokestį, kad vienas iš žmonių nekvienas. Ja, tai viena pusė yra tokia. Tačiau lezas nemoka, lezo visą teritoriją šiandieną 200 hektarų, perspektyvoje 400 hektarų, nuo jo mes negausime taip pat žemės nuomos mokesčio. 50% moka. Jie turi 50% moka. Ach, tai jau išsiaiškinate. Bet mum moka. Mūsų 50%. Tai jie vat 70 metais mokė 140 000. Tik už 200 hektarų? Kiek mes gavome? Kiek užimtos teritorijos? Ai, nu užimtos. Kiek mes gavome? 140 000. Tai čia ką tu nors? Gerai. Mes čia dabar apie tai ir šnekame. Toliau, nekilnojamo turto mokesčio jie nemoka. Čia jau vėlgi įstatė. Tai iš tikrųjų tuos dalykus, bet čia ilgo, čia ne vienerių metų darbas. Po truputėlį turėjo tą paketą darybom ir apie tai ištikėti. Aš galbūt, jeigu galima, dėl veiklos plano norėčiau papildyti. Iš 13 programų investicijos yra vykdomas 11 programų. Esame parengę sąrašą, kurį galėtų... Kuriuose nevykdami atsidušę? Tai yra savivaldybės valdymo programoje ir miesto urbanistinės plėtros programoje. Nevykdomos investicijos, nors ir detaliai planai yra rengiami ir ten yra veiklos planas. Jeigu investiciniai, sakykime, techniniai projektai, jie jau skaičiuosi kitose programose. Iš esmės esame padarę sąrašą. Sąrašas yra atsižvelgiant į esamus projektus, planuojamus projektus. Žinoma, pastebėti, kadangi planas yra sąrašas pateiktas 13-14 metam, tai 13-14 metam per optimistinis yra, sakykime, prognozė mūsų pateikta, bet iš esmės tik dabar pradedam gauti informaciją, kiek iš kelių direkcijos gausim lėšų šiais metais ir panašiai. Todėl galbūt pateiksiu jums visas tos investicijos atsispindi veiklos plane, bet tam, kad aiškiau suprasti, išrinkome jas, sudėjome į vieną sąrašą ir kad jūs galėtumėt matyti. Iš esmės, 2011 metais planuojama investicijų, 12 metais planuojama investicijų už
106, beveik 107 milijonus litų, 62 milijonai iš jų būtų Europos Sąjungos lėšos, 7 milijonai būtų uosto direkcijos ir tikslinės lėšos, taip pat yra valstybės biudžeto lėšos, galvojama apie paskolos dalį, kurią galėtų savivaldybės skolintis, vykdydama europinius projektus ir turinti limitą kofinansuoti tik europiniam projektam. Yra dalis sprendimų, kuriuos taryba jau yra įsipareigojusi ir mes turime tęsti šitos projektus. Tai vat tiek trumpai. Galėčiau gal ir būti perbėgti per visas programas, bet jeigu bus dar vienas skaitimas, jeigu bus papildomų klausimų, galėsime pateikti. Čia aš tik noriu pasitikslinti, kad pasakyti, ar čia yra ir valstybės deleguotos funkcijos, taip, viskas yra. Viskas. Tai pasakydami, kad čia galima viskas skirstyti, tai žinokit vieną dalyką, kad negali iš valstybinių funkcijų atiminėti. Iš Europos Sąjungos. Aš žinau, kuriai programai daugiausiai yra investicijų iš tų 13, iš tų jau ne 13, 9. Investicijų? Taip, investicijų. Kur daugiausiai yra? Viskas priklauso nuo projekto. Taip, aš švietime daugiausiai. Švietime daugiausiai, taip. Švietimas visada sudaro mūsų dar. Taip, aš tą jau aš atsūrę išmokau. Ne, tikriausiai 7 programos Europos Sąjungos. Susisiekimo programos. Čia jeigu kalbant apie biudžeto lėšas. Investicijų nėra. Aš apie investicijas. Aš pateiksiu jums su bendrais. Susisiekimo programa 28 milijonai. Jeigu taip kaip pavyzdys. Aplinkos apsaugos programa nėra tokia. 5 milijonai. Čia dviračių takai. Susisiekimo tikriausiai. Miesto infrastruktūros modernizavimas 15 milijonų. Tokie ugdymas 15 milijonų. Aš pateiksiu jums visą sąrašą. Kūno kultūros programa 4,8 milijonų. Bet čia šiandien kūno kultūros 4,8. Tačiau norėčiau pasakyti, kad 2,8 milijono čia yra vienas projektas, tai yra Klaipėdos centrinio stadiono rekonstrukcija, tai yra trečias, ketvirtas etapas. Dirbtinės dangos paklojimas ir mes esame čia taip pat suplanavę kitas lėšas. Tai reiškia, kad ne savivaldybės, o 2,8 milijonų iš to turėtų būti ar sporto departamentas, taip pat mes ar ne Vilniuje, kad jie numatytų prisidėtų prie mūsų tokio objekto įgyvendinimo. Tai šioje vietoje iš tikrųjų jūs galėsit matyti, kiek to mes esame. Šitie skaičiai taip pat gali keistis. Labai noriu, kad tarybos nariai suprastų, kad investicijų įgyvendinimas ir įsisavinimas labai priklauso ir nuo viešųjų pirkimų procedūrų. Žinome, kad nuo šių metų sausio mėnesio pasikeitė viešųjų pirkimų įstatymas. Dar tą procedūrą prailgino dviem savaitėm dėl techninės specifikacijos paskelbimo ir jos iš ankstinio prieš patį pirkimą. Todėl žinoma, mūsų siekis yra kiek įmanoma daugiau pagal užsibrėžtus tikslus įgyvendinti projektų. Ir tas įgyvendinimo laikotarpis yra iki 2014 metų šio programavimo laikotarpiu. Tačiau, kalbant apie naujus objektus, tokius kaip, tarkim, tai dengto maniežo stadiono statybą, irgi turime pasirengti, ar ten, tarkime, centrinio galbūt baseino didžiulio, kad dabar galimybių studiją atliekame. Vėl čia mes nesame numatę finansavimo pačio, mes galvojame apie tai, kad pasirengti techninius projektus, kad sekančią programavimo laikotarpį nuo 2014-2020 metų mes turėtumėm atitinkamą dokumentaciją, galėtumėm dalyvauti projektinėse paraiškų kvietimuose ir gavę finansavimą tik tai su savo 15% ar 10% dalimi prisidėti ir įgyvendinčios projektus. Kai aš neku, kad esam ne tokie turtingi dabar, o barškaliukų prisipirkę daug visokių. Dar čia pamatysite perspektyvų, tų barškaliukų yra planuojama dar daugiau, nes nu, aišku, norisi visų turėti. Nu, natūralu, ir į priekį galvojant, nu, reikia to. Tai iš tikrųjų labai įvertinti, aš pasakysiu primityviai. Futbolo šiandieną neturi. Aš taip. Tačiau stadioną reiškia statom, kuris žinoma, kad po kelių metų ar po keliolikos gal jo nebereikės, reikės statyti naują. Tai tos iš tikrųjų dalykus taip, labai pasisverti reikia. Aišku, tragedija, negerai, aišku, blogai, bet tai aš tik prašau nepriimti to pavyzdžio, kad taip būtinai reikia daryti su to futbolu, bet į kiekvieną poziciją pažiūrėti taip, kad na, o kas būtų, jeigu to nebūtų? Šioje vietoje iš tikrųjų mes įvertinam, kad futbolo federacija suteikė mums už milijoną litų paramą, tai yra dirbtinė danga, ir ją norint įsisavinti, pakloti ją, mes turime išleisti. Čia
1,8 milijonų. Tai šioje vietoje ar mums tai kainuotų 3 milijonai ir turėtumėm tokią pačią situaciją, ar mes galvojam apie 1,8 milijonų. Juo labiau kalba eina apie 2013 metus lietuvių sportinės ar sporto žaidynių organizavimą, pasaulio lietuvių sporto žaidynių organizavimą. Žinoma, nebūsime pasirengę, neturėsime finansavimą, mes nepadarysim. Bet neturėsime tikslų. Čia Simonas galėtų papasakoti apie Ispaniją, kaip iš europinių pinigų kelių prisitėsi. Tu man pasakojai. Bet kaip yra, reiškia, ateina pinigai, reiškia juos panaudoti. Aš labai atsiprašau, jeigu turime klausimų, labai prašyčiau užduoti, aš vėluoju projekto priežiūros komiteto posėdžiu. Veikite, mes kai įsigilinsim, Alina, ar galime konsultuoti su jumis privačiai? Ne privačiai, Alina, tau klausimas. Iš tų 106 milijonų investicijų atsakymai yra. Savivaldybės biudžeto lėšų, kiek rodo? Labai gerai, man tada netrukusiu, Alinus. 62 visos lygos ir lygusios yra čia Lietuvos Respublikoje. Ačiū, Alinus. Ta prasme, aš tik tai norėčiau gal perspektyvai, mes apie tai esam kalbėję, ieškoti mechanizmų, kaip pajungti privačias lėšas. Šiandien kalbėjom apie Palangos oro uosto dalinį finansavimą iš verslo. Ką konkrečiai aš turiu omeny, tai yra trišalės sutartis, kur, pavyzdžiui, gyventojai kvartaluose galėtų finansuoti ten gatvę tiesimą. Aš įsivaizduoju, kad nu, bent ambicija reikėtų sekantiem metam planuoti, kad investicinės lėšos kažkuriam kryptim privalomai turėtų. Kitų šaltinių lėšas mes esame numatę su uosto direktus 18 milijonų litų. Mes irgi dirbam su ta sritimi, kad pritraukti. Taip, šių metų. Tai 11 milijonų iš kitų šaltinių. Ja, aš suvokiu, tai yra mega struktūros, yra dalinai vis tiek tie patys mokesčių mokėtojų pinigai, bet aš kalbu apie privačius pinigus. Aš kalbu apie privačius pinigus investavimą. Bet tai yra valstybiniai pinigai. Ne, tai, Alina, o kodėl tu nesakai, kadangi turi labai neblogą pavyzdį, pati baseiną užsiminiai. Reiškia, dabar verslas jau atrado vieną įmonę, kuri penktadienį sutarimu ateina, šnekamės, jos domina, pavyzdžiui, jeigu jūs pastatysite 50 metrų baseiną, mums domina koncesija, mes eitume. Dažnai yra norinčių, tai projektai, gal Simonas turi tai omeny, kad kūrimai, gal kaip tik, kad nors pastatys, kaip kažkada svajojom apie areną. Labai gerai suprantu, Simonas, štai visą žodžią. Reiškia, tai mes įrengėm galimybių studijas, kurias galėtumėm pakviesti verslą sėsti ir atlikti naują stadiono statybą, baseino statybą. Tai mums reikia iš pirmo žinoti, ko mes norim. Dabar mes šitame etape esam tam tikrose dalyse užbaigime. Ir tai, ką tu kalbi apie, sakysim, galimą ateimą, reiškia privačių investicijų, taip, labai nedideliam objektėlį mes matom tokį dalyvavimą. Tie vadinamieji rojaus sodai, ne, žemės sklypiukai, kuriuos mes norėjom lipkėčius iškeldinti, jie atsisakė tenai skeldintis ir kaip ir yra suplanuota teritorija, 9 arų, man atrodo, sklypai, ir mes juos esame įsitraukę kitais metais parduoti. Tačiau už paskos ateina vandenis ir dabar, sakysim, ten jau yra privačių sklypų ir žmonės atėjo ir sako, gerbėmėji. Bet šalia vandenų projektų jūs galite iš karto ir nuotekas, tai yra ir lietaus nuotekas pravesti vamzdį. Tačiau savivaldybė nepasiruošusi yra investuoti. Taip pat mes ir kviečiam to žmonės, sakom. Šitam etape mes kol nepardavėm savo sklypų, mes neturim pajamų. Ar jūs busit tie, kurie šiemet investuosit? Ir mes jau sėdam ir kalbamės. Vat būtent naujo kvartalo vystyme, kur galėtų žmonės, reiškia prisidėti prie investicijų savo infrastruktūrai tvarkyti. Tai tikrai toks modelis yra galimas ir aš matau perspektyvą, bet, pavyzdžiui, tokiam tauralaukiu dabar, kurį mes kažkada prisijungėm ir sako. O sklypus rajonas jau buvo išdalinęs visiems. Jau buvo išdalinęs ir taip ir Labrinciškėse sako, a kodėl miestos nepadaro, kitose vietose padaro, kitose ne. Ne visose vietose tas modelis dėjęs ir tiks. Bet tai yra tikrai mintis, kuri leidžia, bet tam reikia būti pasiruošus, kad priimti tą privatininką ir jam pasiūlyti, ko mes išimuojame. Gerai, kolegos, tai įsišnekėjau nemažai, dabar kaip suprantu, mes šiandien sprendimo nepriminėjome, jau kad mes dar norėtumėm susitarti tada dėl laiko. Reiškia, iki kada, gerai, tai tvarkoj, bet pabaigoje turėtumėm, iki kada turime, reiškia, pateikti pasiūlymus, tarybos nariai turėtų duoti, tai ką turėtumėm žinoti, kokią formą,
Iki kada? Rašytinė be abejo. Kam? Nes žodžio neprisiusi, tai paskui žmogus pats įsižaidės. Tai pabandykim taip iki šiandien. Aš jaučiu, yra geriau pateikti raštu. Pateikti pašnekėti, tai čia... Aš administracijos vietoj primčiau tik raštu. Ne, pasiūlymus pateikite raštu savivaldybės administracijos direktoriai, kuri nukreips atitinkamiam padaliniams. Ir aš manau, kadangi projektą jau tą pilną parengtą mes turime, kad patektų į vasario tarybą, turime, aš manau, vasario kokiai penktai jau turėti. Tai šiandieną yra sausio 12 diena. Aš buvau direktorių, jeigu... Gerą savaitę. Gerą savaitę. Kitos iki ten penktadienio ir iki kito pirmadienio. Iki sausio 20-os apibrėžt laiką. Kokia forma, kiekvienas tarybos narys teiks, ar komitetas teiks. Gal frakcijomis dar... Komitete mes galim čia nesutarti. Komitete gali nuomonės būti labai skirtingos, taip. Aš galvoju, kad... Pane Aldona, aš galvoju, kad kiekvienas tarybos narys, net ir frakcijoje gali būti matymą į kitokį, aš nežinau, nebent jūsų frakcijos labai vieningos. Bet aš manau, kad tarybos narys... Mes apie jūsų vienybę kokių počiai. Mūsų vienybė tai yra, kad mes skirtingai matom tą patį dalyką. Iki sausio 20. Taip, ir aš manau, kad tarybos narys turi teisę pateikti nuo savo asmenišką... Sausio 20 yra penktadienį. Poziciją, kaip jūs matom. Tai gerai, iki... Iki pirmadienį, iki penktadienį. Ne, tai žiūrėkite, jeigu padarysim iki penktadienio, tai geru atveju ateis iki pirmadienį. Jeigu padarysim pirmadienį, tai geru atveju iki kito penktadienio būtų. Nes vis dėlto, kad įvertinti... Tada iki kokios dienos apibrėžimą? Iki sausio 20-os, nes jeigu bus daug pastabų prieš ar anšių vieną kitą, mes kolegijos posėdį turėsim organizuoti, kuriuo metu bendrintas priimti, tai čia žinokit... Manau, kad tokių darbščių skaitančių daug nebus, nes čia aš... Aš taip pat turiu pasiūlymą, kad jūs parašytumėt kvietimų laiškelius frakcijoms, prašydami, va... Ta projektą pasižiūrėti, kur yra, ir pateikti, tai pateikti to laiko pasiūlymus frakcijom. Tarybos nariai, iš tikrųjų, aš tikiu, kad Lijana įsivijuos ir pateiks, kad frakcijos savo oficialius dalykus. Tada mes per visus komitetus. Jojo, tada matytumėm bendrą vaizdelį. Bet pasiūlymas pats. Mes apibendrinimą pagal tvarką. Strateginis komitetas, finansų biudžetą, tai jūs apibendrinimą. Pagal tvarką kolegija. Kolegija, nu, tai reiškia kolegija. Tai mes tada parašysim rytoj raštą, išsiųsim, šiandien nebespėsim išsiųsti direktorius vardu frakcijoms. Frakcijoms, aš manau, būtų labai gražus. Aš meniškai, kad nesiūlo, kas nori, bet tikslingiau dirbti. Tegu dirba frakcijos, taip. Bet tarybos nariai. Tarybos nariai ir taip gauna, per komitetus eidami jie tą pasiūlymą gaus. Gal ir visiems tarybos nariams. Ir jeigu pirmininkaujantis leisti, aš esu tos nuomonės, aš dėl, ką kalbėjo administracijos direktorių, nes jau medla pasiūlymą pati kalbėjo. Tai aš esu tos nuomonės, palaikyčiau šitą poziciją, kad negriežtų karpimų, o žiūrėti prie namojų laikotarpį ir mes žiūrėti situaciją šalyje, į surinkamą biudžetą ir pagal tai, kad ne iš karto tas antrasis variantas man jūsų kaip yra priimtinas. Tai ką jūs siūlo. Tiesiog orientuotis į situaciją. Ir Artūro pozicija, aš esu tos nuomonės, kad ieškot šaltinių papildomus pajamų. Aš nebūčiau už tai, kad iškart penžiklės visus nukartykime. Atsisakytina. Pirmas pasiūlymas Artūro atsisakytina. O čia, kad nuo tų visų kitokių, vidinių ieškoti. Tai vat mes ir turime studijuoti šitas. Ir aš dėja pradėjau nuo sporto. Pradėjau tarp kitko nuo kūno kultūros ir sporto programos, kaip Judita sakė. Ir kai aš čia pradėjau studijuoti ir užstrigau. Man čia daug ką noris apkartyti. Nes, tarkim, pasiūlymai tai galėtų būti orientuoti ir į šiuos metus, ką galima padaryti. Ir ką aš į šituos metus ir žiūriu. Bet žiūrėkime į priekį, ką pasirengti. Žinodariau šituos metus revizuoti į priekį, nepamašiam. Ne, dar jūsų laukia vienas adepas. Ir kitus, ir dar kitus. Gerai, kolegos, ar būtų dar kokių nors pareiškimų, demonstracijų? Ne, demonstracijų. Aš tikrai gal statistinę tokią informaciją norėjau pasiklausti, mes dabar girdėjom, kad darbo užmokesčiai mažinam 10%. 5, sakė direktorė. 5, bet norėčiau paklausti, palyginus su 2011, kiek padaugėjo etapų šitame veiklos plane? Ir pasižiūrėti, kad tas nepatį masyvumą, nes kai gyventojų mažėja, tendencingai turėtų mažėti ir paslaugų poreikis, tendencingai turėtų mažėti etapų skaičius. Popierizmo padidėjo. Tik viena replika, tu labai plačiai klausi ir labai teisingai, gyventojų pamažėjo buhalteriškai.
statistiškai. O iš tikrųjų jų nepamažėjo. Aš jau visą laiką sakau skaičiu, 7000 iš sumažėjo, 7000 rajonės dar. Atvažiuoja nuo Luokės, Rietavo ir taip toliau čia. Jie visi yra vartotojai. Sutinku, bet aš gal tiesiog, kad faktą konstatuoti, kad nepadaugėjo. Ne, padaugėjo. Dabar žiūrėkit, jūs patys tvirtinsit programą viešosios tvarkos, tai ne jūs, o tarybos nariai, kuriai jau keturiais metais, jo iš karto tai yra etapais išreikšta paslauga. Dabar apskritai, pavyzdžiui, socialiniam sektoriui. Padaugėjo žmonių, kurie gauna pašalpas. Šitoje srityje pati valstybė numatė, kad jų būtų daugiau. Ir žinot, ir žinot, yra direktorių teisi ir toj socialinėje aptarnavime. Paraleliai mes į šitą tarybą einam su etatų didinimu. Etatų yra 9 etatai. 9 etatai. Vienas iš jų yra, reiškia, urbanistiniai dėl bendrojo plano. Ir kiti yra viešosios tvarkos. Bet kas siečia socialinės programos aptarnavimus, yra labai didžiuliai nusiskundimai laukinių gatvėje, kaip kad tu eilės ir blogas aptarnavimus ir žmonių trūksta, čia negali viską nupjauti, paėmus, kad mažina. Gal aš nesuvokiu kažko, bet mes kalbam apie viešąją tvarką kaip 8-9 papildomus etatus, bet aš turiu visas biudžetinės įstaigas. Šiaip palyginus su 11 metais viena biudžetinė įstaiga didiname etatai yra, tai yra šitas tautinių kultūrų centras, kuris iš 11 metų biudžetai nebuvo numatyti etatai, tik tai nuo vidurių metų jie pradėjo, aiškiai, formuoti, kad 3 etatai, man atrodo. Ir ten tautinių kultūrų centras. O moterų namų, ar jūs dirinate? Šitų etatų dar, šitie etatai tik tai bus, kada įstaiga pradės funkcionuoti. Na, bet jau vasarą jau sakė pastatyti rūmai. Jeigu vyrus priimsite, padidinsite. Jeigu ne, neįsisvajokite. Žinoma, pagal veiklą kitų metų antram pusmetį. Jo, socialinės srityje ne viena įstaiga pradės naują veiklą. Taip, bet tai vėl nauji, kaip aš manau. Čia yra tie resursai, dėl kurių mes ir turėtumėm kalbėti, žinai, plačiau. Tie patys mokiniai, kiekvienais metais po 1000 mokinių, praktiškai po vieną mokyklą. Čia grubiai, aš sakau. Tai va, šitą vietą ir mes matom, kad tikrai reikia persižiūrėti. Paslaugos sporto srityje. Iš tikrųjų, ten, kur yra, kaip čia, mokamos paslaugos ir eina dideliais kiekiais vaikai į sporto mokyklas, ar iš tikrųjų paraleliai turi ir savivaldybė juos suvažti? Yra kelios privačios teniso mokyklos, krepšinio, bet mes išlaikom mojo dešimtų. Aš pradėjau studijuoti ir užstrigau. Aš net tarybiniais, ne, nu susilėdėjau, aš net tarybiniais laikais už dailės mokyklą mokėjau pinigus. Net tarybiniais laikais. Gerai, visuomenės balsas. Norėčiau vieną sveikintą, dar labai tema bus šitas klausimas, mano pasiūlymas galbūt. Tai formuluoju. Čia turėtų išgirsti situacijos plėtrę. Šitam kabinete, kai tik ir apie tai vyko kalba, čia kiek anksčiau, prieš kokias 3 savaitės, tai yra apie kontrolę, apie kontrolierius savivaldybės. Biudžetas augo, etatai plėtėsi milžiniškų tempų, o savivaldybės kontrolieriai, kai buvo 6, taip tebėra prieš daugelį metų, tebėra šiandien tik 6. O čia visi verkiame, kaip matau, kad biudžetas nesurenkamas, mažinamas. O jų užduotis kaip tik yra žiūrėti, kad jis ir būtų tikslingai panaudotas ir taip toliau, ir taip toliau. Suprantate, aš noriu pasakyti. Aš jums atsakysiu parodą. Nors 2-3 etatus čia kadu duosite jų pagyvenimą. Jeigu paimtumėt nacionalinį biudžetą... Mums gal paprašyti irgi etatų. Jeigu pamatytumėt nacionalinį biudžetą, tai pamatytumėt, na, toksai obolys, jeigu būtų vat, išdėstyta, kam yra išlaidos valstybės valdyme. Tai pamatytumėt, kad 2/3 valstybės valdymo pinigų yra skiriami kontroliai. Kodėl pas mus valdymas yra prastas? Todėl, kad mes paveldėjom sistemą sovietinę ir šiandieną labiau kontroliuojam. Jeigu sudėtum kontrolės komitetus, opusmenus, čia kontrolierius, auditorius, visą kitą, dar Klaipėdoje 70 institucijų Klaipėdoje be savivaldybės, kurios turi kontroliuojančią funkciją. Kurios ir visos jos kontroliuoja savivaldybę. Tai nuo vieno čia etato, aš manau, kad čia iš vis vieno pakaktų. Už tai, kad jų yra dar keli šimtai Klaipėdų, kurie kontroliuoja visas rytis, kur mes veikime. Jeigu tai vandentikis mūsų funkcija, tai yra kontrolierių tiek ir tiek. Jeigu tai yra energija, yra kontrolierių tiek ir tiek. Jis tiek matot Vilniuje, kas darosi nuo kontrolierių. Aš tai manau, kad mes per daug maitinam kontrolierių. Duokim žmonėm realią savivaldą, realią laisvę veikti ir kontrolierių mažiau. Ačiū.
tai atsiprašau, politinis. O, dar kiek kontrolierių. Tai čia nemokama kontrolė. A, tai jūs norite, kad jums mokėtų. Pati veikliausia. Ne. Didžiausias atlygis yra, jeigu gerai savivaldybė pradės dirbti ir turės Klaipėdą naudos iš tos veiklos. Jo, va toj vietoj mes irgi sąjungai. Dėl to mes sakom, valdiškai pasamdytas kontrolierius yra tam, kad kažką būtinai surasti iš to naudos. Ir jeigu tas kontrolierius išlaikomas savivaldybės administracijos, mes irgi kontroliuos. Jis jau priklausomas. Tai apie ką mes ir kalbam. Jo, tai tie du trečdaliai kontrolierių yra tam, kad kišių sutrumpins. Taip, sako, kad neįmantys. Na. Šuliukais tik tai. Ir jeigu esi išlaikomas tos įstaigos, kur kontroliuoji, nu būkim pavokas. Gerai, kolegos, ar galime šią gražią intonaciją pabaigti šitą iškilmingą posėdį? Gerai. Taip, ir studijuoti šitą.